Sveiki, sveiki, žaidimai mėgėjai, čia vienas mūsų iš specialių video. Šiandien mes turim Sixino LTU ir Dienus LTU, mums atsiųsta video, ir mes bandysim paaiškinti, kaip jie čia žaidžia, ką jie daro teisiklingai, ką jie bando, ką jie savaip mano teisiklingai daro ir taip toliau, taip toliau. Kaip suprasti strategijas ir taip toliau. Nu ir ką, mūšis prasidės po... 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, važiuojam! Kaip matote, Sixinas žaidžia už skautą, kitaip man rodos jis Čefi vadinasi, o Dienusė žaidžia už artileriją. Ir prancūziška dėja artilerija. Aišku, oponentai ir jų, ir mūsų, kaip sakant, teammate'o komanda turi po 3 artilerijas. Mūšis vadinasi užimti pointą. Abi pozicijos, abi oponentai ir mūsiškiai, tai vadinkim taip, turi užimti vieną pointą. Nu ir ką, Čefis užima poziciją. Gerą poziciją užima, iš tikrųjų matosi matote tą oponentą, kuris stovi C8 zonoje. Kodėl jis nemato Čefio? Daug kas sakytų, kodėl jis nemato Čefio skautų. Vienas iš tokių faktų, pirmas faktas, todėl, kad jis yra įlindęs į krūmus, tai yra suteikia dalina kamufliažą. Antras dalykas, šitie du žaidėjai, jie turi tikrai nemenkai išgerinę įgulas. Tai va, vien tos įgulas jau suteikia galimybę būti neaptiktam per tokį atstumą. Va, tas ir yra vienas pagrindinis iš World of Tanks dalykų. Tavo įgula labai stipri būna, kai yra išgerinta ant tam tikrų skilų. Skautams tai yra gerinami. Grinai, visą eilį. O, matot, va, kiek arti va privažiavo ir net nemato. Va, tik dabar bus pamatys. Va, matot? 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 Va, kaip veikia. Kaip, čia net pats paaiškinimas. Kaip lengvai veikia skautų, sakykime, kamufliažinė sistema. Visi skautai dažniausiai turi išsigerinę ant vienų skilų. Visą eilę kamufliažų, tai yra 5 kamufliažus užsidėję ant skilų. Nežinau, ar tai reikia ar ant pirmų skilų, ar antrų dėti, ar ant trečių, bet čia reiktų pasidomėti iš tikrųjų. Bet užsideda visus tos. Va kaip veikia kamufliažas, matyt? Per kokį atstumą net nematė. Ir labai gražiai nušauta. Sixino. Nu ir ką, aišku, įdomiai vyksta. Strategija. Įdomu, kad oponentai neužiminėja tos vėliavos, nes kai aš žaidžiu, tai dažniausiai būna, kai pusė komandos važiuoja vėliavų žimt ir dažniausiai visi išmirštam. Tokia strategija. Nu va, kempina kaip skautas turi daryti iš tikrųjų. Šiam skautui truputėlį lengviau yra. Kodėl lengviau? Todėl, kad jis turi, kaip ir minėjau, kamufliažinę sistemą gerą. Užsikėlęs kamufliažų beliek kiek. Dėl to jam yra daug lengviau. Ir tai jis suteikia tiesiog nematoma. Kad jį matytum, tu turi būti visiškai beveik kažkur, gal net 150 metrų atstume. Ir taip, kai kurie tankai būna per daug akli. Nu ką, oponentai prasileidinėja, mūšis. Pasižiūrinėkim, kaip čia atrodo šonai. Vat kaip, Big Dad net užrašyta. Big Dad, didelis dėdulis. Okei, nu ir ką, važiuojam toliau. Matai jau, iš karto matot jau, oponentai praradė yra, oponentai kažkaip labai keistai praradė 3 gan neblogus tankus. Tigerį, man rodosi, Isa ir ten aukščiau, man rodosi, yra prancūzų tas 9 tiero. Na va, o kaip greitai, na va, kaip vyksta skautinimas. Ir tikrai turėtų, net ir Dienusė nusinešė vieną kilą labai gražiai su artilerija. O, kažkas puola artileriją. Kažkas ją puola. Jap, išgyveno. Gerai yra, labai gerai. Okei, nu va, skautinimas vyksta, oponentai krenta kaip lapai. Va, dar vienas oponentas atsidengęs. Čefio tikrai geri sugebėjimai skautint. Aišku, jis labai nepadarė tokių labai ypatingų judesių,
kurie ten labai stipriai jam parodė, bet tiesiog viską padarė basic dalykas, kamufliažas. Na va, važiuoja, gražus dodžas, gerai išdodžino kulką, kurią iššovė Dufusovo. Nu ir ką, šitas, o, vienas tankas lepis, aišku, gana gerą patranką turi šitas tankas. Nepataikė, arba nepenetreišino. Opa, kažkas dabaigė, nice, labai gražu, labai gražu. Nu ir ką toliau matom, aha, labai game'as gana trumpas, 5 minutėlės. Japa, nu ir skautas daro savo darbą, dabar važiuoja, kuo greičiau, nes jų komanda gana visi, o, gavo hitą. Ir tiesiai į kraštelį. Matot brūkšniuką, ar čia atšokęs, man rodos, kad čia turėjo būti kliūti. Nes kitur niekur nepaliko znoko, nu ir ką, va tiesiai. Bando atskautinti, važiuoja toliau. Gana geras šitas skautas iš tikrųjų. Galiu jį su palygint panašiai kaip ir rusų skautikis, šitas patranka gan graži. Aišku, bokštelis gan didelis. Toks gan įdomus siluetas šito tanko. Gan gražiai padarytas, toks kaip sakant standartinis amerikietiškas tankas su dideliu bokšteliu ir keistu siluetu. Nu va, o, artilerija aptikta, vienas kitas. Lodina, antras gitas. Trečias kitas. Nu, artilerija neria kuo žemiau. Aišku, jį galėtų pagutrauti, nusiskandinti iš tikrųjų ir netiduoti kyla, bet... Bet visą tai priklauso nuo jos. Aišku, Čefis su... Siksinas važiuoja į šoną, dienus jėda šaunuolis dar vieną kyla paėmęs. Komandiškai, o, geroj vietoj. Saleliai. Mūsų skautai gerai yra, sekasi, kad nestovi kas nors ten dar čiamta priekyje. Nes jei būtų stovėję priekyje, būtų pamatę jį ir būtų kažkutėlį apšaudę, bet... Na va, oponentai užsikempinėm. Įdomiai. Aišku, artilerija saugoti yra gerai. Bet šiuo momentu tai jau nelabai ką ir kas pakeis, nes jau mūšis palei tanko išvaizdą galėčiau sakyti, kad artilerija saugo perišingas. Tuoj privažiuosim ir pamatysim, jeigu spės privažiuoti. Ok, nu, taip, tai yra perišingas. Nupylėm. Artilerija buvo pasislėpusi, bet jai nepavyko, nes tik viesė liko prieš beveik visą komandą. O. Peršovim. Va, matot, kaip... Koks geras šaudimas. Taikus. Pričiupam. Iš tikrųjų, šaudo iš šonus, kraštelius, gan taiklus ginklas ir mūšis laimėtas. Nu ir ką. Šiam mūšyje viskas padaryta. Matėt, kaip skautino. Aišku, didelis privalumas buvo Čefio apibendrinimas, sakykim, toks. Privalumas tas, kad matosi, kad tankas įgula tikrai yra pakankamai išgerinta, kad kamufliažo sistema labai gerai veikia. Paprastai su skautu taip labai taip gerai nepatupėsi tokiam atstume, nes tave pamatys. Nes kai kurie turi bolenkuliūrių, arba tankai irgi bus išgerinti pakankamai. Bet jeigu tavo tankas pakankamai išgerintas, kaip šitas, tikrai jūs galit padaryti. Ačiū, kad žiūrėjote, laukite kito video.